aiškinsimės, kodėl antras rungtynės iš eilės Klaipėdoje žaidžiam taip prastai ir leidžiam susikrauti nedovanotiną milžinišką persvarą 30 taškų ir antrą kartą grįžtam į rungtynės, bet pirmą pusę tai yra kažkas, nu, sunku net komentuoti, nes manau viską matėt ir aiškinsimės, kodėl tai tampa kažkoks sindromu. Tai manau taip, nors mano nuomonė tai yra paprasčiausiai mūsų pirmoji pusėje ir apkovojo, apstumdė ir leido tą daryti teisėją, aišku, sušvilpnom duot vieną baudą mes per 25 minutės, tai yra čia kažkoks cirkelis, bet nieko, žiūrėsim, nenoriu dabar kažkaip kreipdėmėsi, tai noriu pasižiūrėti video ir manau tas atkovotų kamuolių skaičius, mūsų vėl padarytų klaidų skaičius leido Neptūnui susikrauti tokią persvarą ir tas galų gale lėmė šitą pergalę, šitas rungtynės. Klausimai? 9 žaidėjų šiandien tik turėjot, pažangų programos atsirado pirmoje pusėje, Laimono sunku buvo tapti malo 5 suras, nes bandėt pačius įvairiausius, mačiau. Bandėm visus įvairiausius ir turim bandyti iki galo ir aš džiaugiuosi, kad komanda tikrai nenuleido rankų ir tikrai galima pagirti už antrą pusę ir tikrai sukovojam bet tikrai nefunkcionavo iš tų mažai esamų žaidėjų, dar nefunkcionavo keli šiandien. Tai paminėjot ir Laimoną, ir Klevinas šiandien labai prastai sužaidė, ir dar keli žaidėjai nesužaidė pagal galimybės, žemiau savo galimybių, tai manau, tas įtakojo, kad mes rotacijoje praktiškai neturėjom žmonių, kurie mums galėtų duoti naudą, nebūtinai taškais. Ir tas, aišku, akivaizdžiai pritrūko tų žmonių indėlio. Ir bandysim aiškintis, matau, čia yra toks kažkoks, nežinau, kodėl mes taip antras rungtynės iš eilės Klaipėdoje pradedam taip prastai, tai manau, leidžiam susikrauti tą milžinišką persvarą, kuri tikrai paskui daug kainuoja ir jėgų. Ir aišku, galima skūstis, kad neturim Gudaičio Gailiaus, bet tai nemanau, kad aišku, jie labai svarbu žaidėjai pas mūsų rotacijoje ir matė tą patį Gailių ir Vilniuje, kaip jis, koks jis svarbus buvo. Jų trūksta, bet veršėmės tų, ką turim ir nemanau, kad negalėjom pakovoti dėl pergalės, nors Neptūnas šiandien žaidė labai solidžiai. Visų pirma, nesugebėjom apsiginti pirmą pusę ir manau, tai buvo didžiulė problema. Aišku, ir užpūtinė nelabai vien klaidos, kažkokios, sakau, padrikas, toks chaotiškas žaidimas ir aišku, tos baudos, tiek Laimono išmušė iš pusiausvyros, žmogus šiandien nesužaidė, bet tikimės, kad viskas bus gerai. Ar dėl Gailiaus sveikatos aiškėjo kažkas? Dar kol kas sunku pasakyti, jisai dabar iš ligoninės kaip tik atvažiavo pabūt su komanda, o manau, kad tyrimų rezultatai bus kitą savaitę, tai žinosim, kas ten vyksta.